Kiekvienas iš mūsų renkame gėles į svarbiausią gyvenimo puokštę. Kokias gėles pasirinkti į puokštę, pagal amžių priklauso tik nuo mūsų pačių. Vieni susideda puokštę iš stiprios sveikatos, gyvenimo džiaugsmo, kiti skuba susikurti gedulingą puokštę. Šitą puokštę, na ką, nutukimas pirmas dalykas, cukrinis diabetas, hiperlipidemija, nu ir į tą puokštę įeina ir suriebėjusios kepenys. Cukrinis diabetas turi įtakos iš tikrųjų, sergant cukriniu diabetu, hepatocelinė karcinoma kelis kart dažniau atsiranda. Būkim teisingi, bet nemažai mes turim alkoholio vartojančių žmonių. Alkoholinis kepenų pažeidimas taip pat veda prie lėtinio kepenų pažeidimo ir kepenų cirozės ir hepatocelinės karcinomos. Pas mus, jeigu žiūrėti lietuvių statistiką, jinai yra labai gaila, bet liūdna. Mes labai gaila, bet dėja pirmaujam Lietuvoje pagal mirčių nuo širdies skaičių. Ką lengviausiai galima savo padėti, tai vat atsižvelgti tai, kokį maistą mes valgom. Kas mums yra skanu? Jie visi beveik turi daug histamino. O histaminas, jisai kaip, ką, jisai kaupiasi organizme. Jisai gali sukelti alergijas, jisai gali įtaką turėti niežuliui kūno, jisai gali, sakykim, akniai turėti įtaką bėrimam. Kas yra gyvenimas? Jisai gyvenimas yra džiaugsmas. O jeigu tau gyvenimas tampa kankinė, tai jau turbūt nebe gyvenimas tiesiog yra. Ir aš galvoju, kad nei vienas iš mūsų tokio nenorime, bet jeigu mes nieko nedarome, tokį jį turėsim. Sunku patikėti, kad trykštančiai energija ir pozityvumo dviejų vaikų motinai ir keturių anūkų seneliai sukako 58 metai. Daiva jau nuo jaunystės turėjo aišku tikslą gyventi sveikai ir laimingai, nes nenorėjo kartoti savo artimųjų klaidų. Aš negaliu skūstis savo amžiuje, kad turiu daug ligų ir esu ligotas žmogus, bet iš tiesų mano mama visą gyvenimą, kiek aš ją atsimenu nuo vaikystės, jinai visą laiką turėjo antsvorį. Ir aš atsimenu, kiek mama naudodavo tablečių ir kiek būdavo tų ligų, sakykime, jeigu ne žarnynas, tai spaudimas, jeigu ne spaudimas, tai širdis, jeigu ne širdis, tai ten kažkokios odos ligos, tai dar kažkas tai. Tai, sakykime, matydama nuo vaikystės savo mamą, kad jinai turėjo tą antsvorį ir kažkokių labai didelių žingsnių nedarė, dėl to viskas buvo faina, aš labai gražioj šeimoje užaugau. Bet aš nenorėjau tiek gerti tablečių kiek mama ir tai blogai jausti, sakykim. O paskui su amžiumi jau tėtis batus užrišdavo ir sakykim, dar kažkur kažką užsegdavo. Nes, nu, matydama tą pavyzdį, aš galvojau, kad nenorėčiau aš būti tokia kaip mamos amžiuje, o juo labiau dar vyresnėme. Antsvoris, metabolinis sindromas, cukrinis diabetas, širdies ir kraujagyslių, net ir odos ligos daugiausiai susiję su mityba. Jeigu žmogus serga įmant pagal amžių, vyresnio amžiaus, daug vaistų vartoja, daug lėtinių kitų ligų yra, tai irgi tam tikros dietos reikalingos ten ir širdies kraujagyslių ligoms sergančiam, inkstų ligoms sergančiam, tai aišku, tą mytybą reikia labai rinktis. Aišku, inkstų ligoms sergantys žmonės labai susiję su dermatologija, jie kasosi, jie niežti, bet iš tikrųjų maistas labai didelį įtaką daro ir odos būklei, ir sakykime, ir vasaros metu tam tikri produktai irgi gali jautrumą saulėje sukelti. Jeigu mūsų organai, sakykim, pastoviai guli uždegiminiai terpiai, tai nuo mitybos labai daug priklauso, tai ir suriebėja kepenis, tai ir, sakykim, visceraliniai visi organai riebalų maiše, tai aišku, tos lėtinės uždegiminės ligos, jos visos labai ūmiai pasireiškia. Aišku, mūsų organizmas natūraliai priešinasi tokiai mitybai, tai va, tai lygiai taip pat ir paūmėja visos lėtinės ligos, lygiai taip pat ir odos. O psoriazė tai yra lėtinė odos liga, mes, nu, nėra taip, kad vien tik mityba ją provokuoja, bet mityba įtaka psoriazė
sveikimui daro. Jeigu mes, kaip sakoma, nesižiūrim visiškai savo svorio, nesireguliuojam, lėta medžiagų apykaita, tai ir ta psoriazė labai ūmi tokiem žmonėm. Nutukimas, cukrinis diabetas didina riziką susirgti onkologinėmis ligomis, pavyzdžiui, kepenų vėžiu. Na, bet kuri lėtinė kepenų liga padidina šansą sirgti hepatocelinę karcinomą. Kuo dažniau kepenų ląstelės dalyjasi, o sergant lėtinę kepenų ligą jos dalyjasi dažniau, tuo greičiau gali atsirasti mutacija vienoje ar kitoje ląstelėje. Sergant nutukimu ir cukriniu diabetu, tai yra metabolinio sindromo sudedamosios dalys, dažniausiai būna nealkoholinė suriebėjusių kepenų liga. Šiuo atveju irgi vėžio rizika yra. Šiuo metu tai yra viena iš dažniausiai lėtinių kepenų ligų ir pasaulyje tokios tendencijos yra, kad pastaruoju metu daugiausiai kepenų transplantacijų yra padaroma būtent dėl nealkoholinės suriebėjusių kepenų ligos. Aš pati turiu pusbrolį, kuris 37 metų mirė nuo onkologinės ligos. Tai buvo baisu ir tėvam, ir mūsų šeimai visai. Iš tikrųjų, kai toks jaunas žmogus pačiam jėgų žydėjime, kai gali kurti gyvenimą, jisai baigėsi. Nenorėčiau aš pati tos diagnozės išgirsti. Aišku, jeigu ją išgirsčiau ir tektų su tuo susitaikyti, irgi turbūt atkreipčiau dėmesį į tai, kas yra rinkoje siūloma, nes tikrai yra mokslinių tyrimų ir tikrai apie tokį dalyką kaip polifenoliai esame ne vienas girdėję ir tai vis garsiau skamba. Tai yra labai stiprus augalinis antioksidantas ir neleidžia mums senti ir degeneruoti tiek odai, tiek smegenim, tiek visam organizmui teigiamą poveikį turi. Ir tarp kitko skaičiau, kad labai puikiai su ultravioletu kovoja, kas dabar yra labai aktualu, nes odos vėžinės ligos yra kaip niekad labai, nu, labai didelis sergamumas. Polifenoliai – kitos fitocheminės medžiagos. Antioksidantai, ląsteliena, būtini visų lėtinių ligų profilaktikai. Šių medžiagų turi vaisiai ir daržovės, bet ne visi antioksidantai padeda kovoti su onkologinėmis ligomis. Grynų antioksidantų vartojimas kaip vitamino E, pavyzdžiui, jis gali netgi pabloginti onkologinę situaciją. Lygiai ta pati situacija buvo su selenu, kad selenas gaila, bet jisai neapsaugo mūsų nuo onkologijos. Bet polifenoliai taip. Ir tas veikimas, matyti, yra platus ir mes tikrai ne viską dar žinom. Ne, jisai gali aktyvinti ir žarnynę, jis gali gerinti mūsų bakterijų veikimą, jisai gali tiesiog pagerinti judėjimą maisto per žarnyną, gali ląstelės viduje aktyvinti energijos gamybą, gali palengvinti ląstelę dauginimasi. Ir lygiai taip pat, manau, kad yra daugybė dalykų, kurių mes tik tai atrasime, ne? Pavyzdžiui, veikimas į imunitetą, ne? Kad mūsų imunitetas nesentų. Ir būtent imuniteto budrumas yra palaikymas, yra labai svarbu. Nes mūsų kūne kai kurios ląstelės tampa taip vadinamom senom ląstelėm arba senolitikais, ar turbūt nėra tokio vieno termino. Tai yra tokios ląstelės, kurios jau nebesidaugina, praradė gebėjimą daugintis, bet jos vis dar yra. Kaip tik va, būtent jos ir tų laisvų radikalų prigamina mum. Ir būtent va, tokių ląstelių sunaikinimas, tai ir yra vienas svarbiausių dalykų, va, apoptozė, ne, kurią mums labai reikėtų aktyvinti. Ir būtent apoptozė, beje, už apoptozės atradimą yra Nobelio premija gauta. Taip kad būtent apoptozės aktyvinimas yra svarbus ir va, tikrai dauguma daržovių ir vaisių turi savyje tų medžiagų, kurios tą daro. Daiva mielai pasidalijo puikios sveikatos ir svorio kontrolės paslaptimi. Pavyzdžiui, aš savo mityboje, man daržovės yra to produktas. Čia kaip mano vaikai sako, jeigu mamos šaldytuvė nebus dešros, jinai nenumirs. Bet jeigu nebus daržovių, tai bus blogai. Ir sakykime, man daržovės turi būti įvairios. Ir ten ir avokadas, ir paprika, ir pomidoras, ir agurkas, ir ridikėlė, salota, ir netgi tos visos prieskoninės, ir petražolės, krapai, ir kalendra, ir nu, visi šitie dalykai. Labai įdomu, kad vaisės daržovės turi daugybę įvairių mūsų sveikatai naudingų medžiagų. Tai turbūt rodo, kad mes, kai žmonės vystėmės, mes tikrai valgėm daug ten tų daržovių, ne, nes mūsų kūnui ir mūsų gerosiam bakterijom jos yra labai priimtinas.
Turbūt kvietimas yra, kad daržovės yra įvairių medžiagų, ne vien tik tai antioksidantų, bet ir polifenolio ir su kitų naudingų mūsų sveikatai medžiagų. Ir dabar, va, šnekant, pavyzdžiui, apie ilgamžiškumą, jau nebėra tokios šnekos apie tai, kad būtent antioksidantai, kaip patys tokie patys iš savęs, tas antioksidacinis veikimas yra pasvarbiausias. Nes sensant kartais mums kaip tik reikia to palaikymo antioksidantinio veikimo, o būtent polifenolio veikimas, pavyzdžiui, tokio nuostabaus fermento kaip AMPK aktyvavimas, kuris yra mitochondrijose, kuris padaro taip, kad mūsų energija, mes pagamintume savo energiją. Ir tada mūsų ląstelės pagamina iš gliukozės ar iš baltymo ar iš riebalo, jeigu reikia energiją. Taip pat AMPK aktyvinimas yra labai svarbus ir dauguma polifenolių jį daro. Taip pat yra medžiagų, kurios aktyvina mūsų energijos lygį ląstelėse ir yra tokios medžiagos, kurios pagerina tai, kad mūsų ląstelės dalintųsi ir kad mes gyventume ilgiau. Pavyzdžiui, netgi gali paaktyvinti arba pailginti mūsų telomerus, tai yra gebėjimą daugintis mūsų ląstelėje. Deja, Daiva pripažįsta, kad ir žinodama, kuriuose vaisiuose ir daržovėse yra daugiausiai antioksidantų, fitocheminių medžiagų, polifenolių, ne visada papildo jomis kasdienę mitybą. Moteris džiaugiasi radusi išeitį. Sveikatos užtikrinimui ilgą laiką vartoja Didžiosios Britanijos Kembridžo universiteto mokslininkų sukurtą augalinį preparatą, kurio prieš vėžinį poveikį mokslininkai patvirtino klinikiniais tyrimais. Pasidomėjus, man, aš iš karto atkreipiau dėmesį, kad įeina brokoliai, kas yra seniai akcentuojama, kad brokolius galit valgyti kasdien daug ir tai yra produktas, nu, turbo ekstra, arba kaip mes jį pavadinsime. Tai va šitam produkte buvo, sakykime, yra brokoliai. Antras, kas dabar irgi labai akcentuojama, tai yra ciberžolė, kad turi labai stiprų antioksidacinį poveikį. Nu ir granatos, tai čia ne tik vitamino C, bet čia yra ir tas toksai, irgi tas polifenolių šaltinis. Ir žalioji arbata. Yra žmonės geria kas rytą beveik žalioji arbata, yra kiti negali gerti. Aš, pavyzdžiui, asmeniškai jos nemėgstu, todėl man yra paprasčiau, kai ta žalioji arbata bus įdėta kapsulėje. O brokolių, tai paklauskime, va, kad ir kavinėje dabar esančio nors vieno žmogaus, kiek kartų jisai per savaitę valgo brokolių, sakys, kas tai yra, galbūt net. Žiūrint kas, ir aš pati nesu tikrai ta pirkėja ir ištisai, kad juos valgyčiau. O šitam produkte sudėta visa tai, ką mes tikrai nedažnai nusiperkam ir kur yra gausu tų polifenolių ir yra tam tinkama koncentracija juose. Koks tai preparatas, sužinosite po reklaminės pertraukos.